Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Ačiū, kad remiat. Tai temos šiandien ką? Dvi įspėjom. Iš esmės tai yra viena tema. Kad vis tik tai buvo labai, labai blogų naujienų savaitė. Ir visos tos blogos naujienos, kaip mano įsitikinimu, yra tarpusavėje susijusios. Aišku, pradėsime šnekėti nuo įvykių Baltarusijoje su lėktuvo nusodinimu ir vieno iš opozicijos mitingų organizatorius Protasevičiaus sulaikymu. Tačiau, aišku, aš jau tą esu ir pas save Facebook'o parašiau, galiu pakartot, kad aš esu įsitikinęs, kad Lukašenka tikrai nebūtų davęs leidimo tokiai operacijai, jeigu prieš tai nebūtų aiškaus signalų iš jungtinių valstybių, jog vidurio rytų Europoje yra paliekama Vokietijos ir Kremliaus valiai, tai aš turiu galvoj prezidento Bideno sprendimą atšaukti sankcijas Gazpromo įmonei Nord Stream 2. Tuo iš esmės duodant leidimą Vokietijai ir Rusijai pabaigti dujotiekio, kurio paskirimas nuo pat pradžių buvo tai būtent sukurti energetinės įtakos ir spaudimo instrumentą vidurio Europai statybai. Jeigu tokios blogos žinios, tai kodėl tiek daug pidžiugos vakar buvo tavo postuose? Pidžiugos pas mane buvo todėl, kad aš kalbėjau apie mūsų politikos Baltarusijos adresų kvailumą jau daugybę metų. O visi šitie, kurie užsiima jos įgyvendinimu, nu aišku, pavanyk Bačiulis šią šneką, kad ir daug metų ir daug metų stebintis tą politiką. Jie pas mus viską geriau išmano, žinai, ir Linkevičius, ir šitas, ir Gabrielius Landsbergis, ir Žygis Pavilionis, kuris prisidirbęs prie skandalinės yra dar prieš pusantro dešimtmečio santykiuose su Lukašenka, tarp kitko. Bet, nu, kai sakoma, galiausiai viskas pasitvirtina, na, mes šiai dienai esam Baltarusijos tiek KGB, kuri vykdė šitą operaciją, tiek Lukašenkos, kuris sankcionavo viską, paprasčiausiai atsiprašant išdulkinti be vazelinų. Ir nieko negalim padaryti, tik tai garsiai rėkti, keiktis, burnuot, koks jisai siaubingas diktatorius, aiškint, kad jisai piratas oro, kad jisai pagrobė žmonės ir panašiai, panašiai. Bet tai yra bejėgių pyktis toksai. O ką tu siūlai, o tai to? Ką turėjo būti politika Baltarusijos atžvilgiu? Rami. Real politika? Taip. Jeigu būtų real politik, 91 metais mes kovo 11 nebūtų turėję. Politika yra derinama tarp idėjinės ir real politik pagal aplinkybės. Mes puikiai pamatėm, jog dar per ankstesnį dešimtmetį, sakym taip, kad visi bandymai kurti Baltarusijos demokratijos procesą dirbtinį, ar tai būktai iš Lietuvos, būktai iš Lenkijos, baigėsi nieko. Nu, kažkas sėkmingai atlaikė visus vertimus jo buvo ir iš to reikėjo daryti išvadas. Ir bent jau, kai prasidėjo pernykštės šitas didžiosios demonstracijos, kurios beje buvo koordinuojamos ir valdomos iš Lenkijos, čia būtent tas Protasevičius Lenkijoje sėdėjo ir šiandien dirbo, tai reikėjo turėti proto arba bent jau sustart su Lenkais, kad varkoja vyrai, jūs dirbat, mes liekam tarpininko kanalų. Tai yra, kada jūs susipyksit su Lukašenka, reikalus bus galima tvarkyti per Vilnių. Nes mes su juo negadinsim santykių. Taip, pašnekėsim, kad mes smerkėm visą kitą. Bet mesgi šokom, važiai, šnekant su šakėm prieš traukinį. Puikiai žinodami, kad mes neturime jokių poveikio Baltarusijai svertų. Nu, jokių neturim. Skirtingai nuo Lukašenkos, kuris turi poveikio svertus mums. Kas Belaruskalį? Ir Belaruskalis, ir nafta, kurios jisai tranzitą prie Klaipėdos uostą jau nutraukė, atidavė rusam. Ta, kalis kol kas dar važiuoja, žmonės kaip tik vakar dar pafotkino, viskas vyksta, jis irgi gali jį nutraukti. O tai yra birių krovinių terminalas. Nu, atsiprašau, žinai, čia šitas, kaip jisai Mykolas Majauskas, Seimo ekonomikos komiteto pirmininkas, šiandien buvo pranešimas, sušaukė Lietuvos geležinkelius, Klaipėdos uostą, dar ten visų, nu, įmonės, kurios dirba su Baltarusija daugiausiai, nu, raiškintis, maždaug, kas būtų, kokios pasiekmės Lietuvos ekonomikai, jeigu mes pritektume vienašališkas sankcijas, nu, tipo, nutrauktume visus verslo ryšius su Baltarusija. Nu, tai ten taip džiugiai pasako, nieko baisaus, maždaug 4% ten tos apyvartos transportų. Lemba, krizės laikais 4% išvaistomas, tai
Šalia to, kad vėlgi, aš taip suprantu, jų įsivaizdavimas buvo, kad vat, Lietuva paima ir nustoja aptarnauti Baltarusijos krovinius, kurie važiuoja į Klaipėdos uostą Lietuvos geležinkeliais. O kas bus, jeigu Lukašenka nustos aptarnauti Klaipėdos atšaką ir užblokuos visus krovinius, kurie vyksta per Baltarusiją geležinkeliu į Lietuvą? Kaip aš taip supratau, jie to variantų net nesvarsti. Kas ten vyksta, iš Ukrainos kažkas? Ne, tai taip lauk, tai visi kroviniai, kurie ateina iš rytų, kas, pradedant Kinija, Kazakstanas ir visą kitą, viskas eina per Baltarusiją. Mes neturim kitos jungties. Ir tai jie vakar pamatė, kad Lukašenka mato save absoliučių Baltarusijos teritorijos suverenų. Jie nesugeba suvesti dviejų gulių, kad jeigu jis į lėktuvą pas save nusodino, tai jis lygiai taip pat gali uždaryti kelią mūsų visiems kroviniam. Tai yra tas kvailas tiesiog nesugebėjimas pripažinti akivaizdžių faktų. Tai lygiai taip pat, kaip vakar irgi visas Facebookas užvirstas pasipiknimais. Nu, o kas, ar galima taip elgtis? Kas jam leidžia taip elgtis? Tai jie tik pamatė, kad jis jau pasielgė. Ir kaip čia taip gali būti? Nu, paprastai. Jisai, Lukašenka yra Baltarusijos suverenas. Tai reiškia, jo sprendimas, jo žodis yra įstatymas, ir jisai nepriklauso nuo jų tenai aplinkinių aiškintojų. Kaip jisai turi elgtis? Jisai turi karinę galią. Bet tavo, aš suprantu, kad tu sakai puikiausiai, bet tavo postuose vakar atrodė, kad tu pikdžiugauji ir pateisinėjai. Tai, matai, išvelgimą pateisinimą, tai išvelgė visi tie, atsiprašant, neįtin protingi veikėjai, kurie įsivaizduoja, kad kalbant ar apie jų nemėgstamą politiką, ar asmenį, ar valstybę, tai yra tai Putinas, Lukašenka, tenai pasirinka nori, Asadas, dar tenai šitas, kaip jisai, Erdoganas, būtinai svarbiausia, ar dar papildomai iškeikti reikia. Kaip toksai žurnalistas Treinys parašė vakar irgi didelį tekstą apie tai, ir turbūt pusė teksto, tai neigiami epitetai Lukašenkos adresu. Mes prašau, bet kokią prasme, tą dalyką kartuoti 150-ąjį kartą, nu ką, Lukašenkai blogiau pasidarys? Mes ką nežinojom, kad Lukašenka yra diktatorius, mes apie tai rašom, palauk, 20 metų berods. Mes ką nežinom, kad Lukašenka pasi namuose tvarkosi kaip nori, apie tai vėlgi mes 20 metų kalbam rašom. Tai ką, žinai, yra toksai Hadžinas Redinas, Centrinės Azijos pasakų herojus. Jis yra labai gerai pasakęs, sako, net jeigu tūkstantį kartų pakartuosi žodį halva, burnoje nuo to saldžiau nepasidarys. Tai vat, jeigu mes galim tūkstantį vieną kartą pasakyti, Lukašenka pabaisa, diktatorius, žmogėdra, dar kažkas, tai nieks nuo to nepasikeis. Tai gal tiesiog, žinai, jeigu tu nori daryti analizę, tai pamiršk apie emocijas. O tiesiog paprastai ir aiškiai pažiūrėk, o tai tą dalyką, na, įsivaizduo, kad tai darė ne Lukašenko, tai darė, pavyzdžiui, ukrainiečiai. Juk Lukašenkos KGB atkartojo ir davedė iki sėkmingo pabaigos lygiai tą pačią operaciją, kurią Ukrainos SBU darė su Wagnerio. Su Wagnerio grupė, tai yra, kurios didžiąją dalį sudarė asmenys, kurie ieškomi Ukrainoje. Tai dabar įsivaizduo, kad jeigu ukrainiečiai būtų sėkmingai vykdę tą operaciją, ar mes rėktume, kad ukrainiečiai yra oro piratai, kad jie sulaužė visą tarptautinį teisę, kad dar ten kažką taip padarė? Ne, mes sakytume, šaunuoliai, o kaip sudirbo gerai. Ko gerai, ja. Nu tai va, tai va, yra paprastas dalykas. Visas tas tie kliksmai apie piratavimą, banditizmą, įkaitų ėmimą, tai čia yra emocijos, tuščios emocijos visiškai. O šiai praktikai pripažinkim, kad Baltarusijos KGB atlyginimus gauna už reikalą. Ir aš suprantu, kodėl. Lukašenka, kai perėmė valdžią Baltarusijoje, na tiesa, apskritai Baltarusija, kai atsiskyrė nuo Sovietų Sąjungos, jinai gavo labai gerą palikimą, tai yra Minsko KGB mokyklą, kuri tikrai buvo stipri mokykla. Galbūt jinai buvo labiau orientuota į kontržvalgybinės operacijas, tačiau joje mokėsi daug, Lietuvos VSD, nu jau dabar pasitraukus darbuotojų, jis grinai dėl amžiaus, turgi ten ne vienas yra baigęs. Ir Lukašenka saugojo tą mokyklą. Tai yra pas jį dirba oldschooliniai kagabistai, parengti būtent nepertraukimą tradiciją ir parengti tų žmonių, kurie kadaise mokėsi dirbti prieš amerikiečius ir kitas NATO valstybės, o ne prieš Baltarusijos opozicijos tokius, aš nežinau, kaip
Babčenka tuos vadina, žinai, rožinius ponius. Nu, tu pažiūrėk, klausyk, na, o paprastas dalykas, vadinasi tas Protasevičius, kuris žino, kad jis yra vienas pagrindinių režimo priešų, ta prasme, realių, nes būtent jo tas Telegram kanalas, Nexa, jisai ir, tuos, ir valdė visus tuos mitingus, neko ten ant Tichanovskai. Vat, jisai žino, kad jo ieško. Jis yra oficialiai paskelbtas į paiešką. Nu, ir jisai šaiposi pas savo Telegram kanale, oi, tuoj sekundėlę. Šiandien ryte atsibūdau nuo pranešimo apie tai, kad Baltarusija nusiuntė Lenkijai dokumentus mano ekstradicijai. Labai skaniai jokiausi. Mielosios slaptosios tarnybos, aš jau beveik 5 mėnesius gyvenu kitoje valstybėje. Taip kad siūskite savo papirikus, kam tik įdomu, ir kaip galima toliau. Nu, tai yra vaikas. Ne. Pirmas, šio vien tas tuo parašymu jisai praneša, kad jis jo garantuotai nėra Lenkijoje, jo reikia ieškoti kitur. Ne. Tai jau, supranti, dalinis prisidavimas. Šalia to yra žinoma, kad jisai buvo prieš kelias dienas susitikęs su Tichanovskaja, toj pačioj Graikijoje. Ir jie ten kartu fotografavosi. Ar jisai fotografavo Tichanovskaja? Ir tas dalykas irgi pas Tichanovskaja išėjo juos ten tuose, aš nežinau, Twitteriuose ar Telegramuose, kur ten įrašo. Vėlgi labą dieną. Juk negi jam nedašunta, kad Batsko KGB sėdi ir stebi visus tuos jo įrašus ir pagal tai pelenguoja, kur jisai gali būti ir kur jisai buvo. Galiausiai, jo įrašas jau prieš skrydį. Jo keli, žinai, ha-ha-ha, o čia taip pakeliui gebistai mane oro uoste sekė. Netgi bandė nufotografuoti mano dokumentus. Nu, nesu tuo absoliučiai tikras, bet kaip ten bebūtų, įtartinos nesąmonės vyksta. Bairis dar tame, kad jis, nu, ta prasme, tas įtariamas kagabistas, kad jis stovėjo eilėje paskui mane dokumentų tikrinimui ir paprasčiausiai nusisuko ir išėjo po eilės. Jau vartuose į lėktuvą. Ir dar... Dar kažkodėl tai telefonu stengiasi nepastebimai perfotografuoti mano dokumentus, kai aš atidariau elektroninių registracijos formą. O dar pastovėjo, paskui pasisuko į mane ir rusiškai uždavė kažkokį tai buką klausimą. Toks vidutinio amžiaus kariškos laikysenos praplikęs. Vien su Maikė, šviesiom kelniam ir odinių lagaminėlių. Tai yra, bičiukas pamato, kad jį prieš skrydį natūraliai jau aprėmino arba paėmė kaip čia jas pavadint, į žnyptus kagebistui. Ir jis taip niekur nieko prašo, ha-ha-ha-ha-ha, ir sėdės į lėktuvą. Nu, žinai, yra, tokius yra sakoma, pats savo piktas Buratinas. Žinai, jam kiek, 25 ar 26 metų. Čia šita vat, millennial sukarta, kurie visą pasaulį mato per kompiuterio ekraną. Jie visiškai, žinai, o kas yra matymas pasaulio per kompiuterio ekraną? Tu tam ekrane kariauji su režimu, šaipaisi iš režimo tarnų, organizuoji demonstraciją, žiūri, kaip ten viskas vyksta, o po to savo ramiai atsikeli, išgeri alučio, suvalgai pizzą, ir toliau eini kariau. Ta prasme, tai yra du skirtingi pasauliai, kuriuo metu esi absoliučiai jautiesi saugus, nes nu, tas pasaulis yra kitur, išjungi kompiuterio jo neliko. Tai jam taip pat rodo, jiem taip pat rodo. Bet kartais tas tikras pasaulis ima ir išlenda iš kompiuterio ekranų. Yeah. Ir vat šito dalyko, tie vaikai nesupranta, nes iš tikrųjų yra, tai yra maži vaikai, jie savo protinių įsivystymų yra maži vaikai. Taip, jie puikiai dirba su kompiuteriais, taip, jie uždirba nemažus pinigus jų supratimu. Taip, jie jaučiasi savo ne pasaulio valdovai, kadangi durni seniai nieko nesupranta ten, žinai, spausdintus laikraščius skaito, senau smirdančio mašino važinėjo, žinai, paspirtukai spaudė. Bet jie yra vaikai. Ir va, tuos vaikučius, grubus dėdės iš KGB paprasčiausiai paėmė ir išdūrė kaip, nu, kaip vaikus. Vėlgi, žinai, aš iki, kol kas neturiu atsakymo į klausimą, kokio galo iš atskrido į Vilnių tos Protasevičius. Nu, jisai gyvena Lenkijoje. Lenkijoje yra išdavusi šitą dokumentą teisę gyventi ir suteikusi politinį prieglobstį.
Nu, tai tu galiausiai sėdėk Lenkijoje, nes bent jau Lenkija yra atsakinga, kažkiek tai atsakinga už tavo priežiūrą apsaugą. Na, čia buvo pradiniai pranešimai, kad būk tai mes irgi jiems suteikėm tą leidimą pas save gyventi ir prieglos čia teisę. Edith Nažičius. Jo, tiesa, bet vienintelis dalykas, aš kol kas neradau to patvirtinimo. Nes tai gali būti, nu, tiesiog tai gali būti spėlionė, aš ne žurnalistų, kurie apie tai kalbėjo rašė pas save. Bet jeigu mes iš tikrųjų jam pažadėjom galimybę dirbti iš Lietuvos ir po to palikom jį vieną, nu, atsiprašau, bet tai yra jau nusikalstamas aplaidumas iš mūsų diplomato pusės. Ir spės tarnybų. Ir spės tarnybų, be abejo. Tai, žinai, tokiais atvejais paprastai jau turi koordinuotis ir diplomatija, ir užsienio, ir VSD. Nu, galiausiai ta koordinacija dar nuo senų laikų tarp jų vyksta. Nors pas mūsų VSD nėra pavaldus užsienio reikalų ministerija, kaip pavyzdžiui Lenkijoje. Lenkijos užsienio žvalgyba koordinuoja užsienio reikalų ministeriją. Mhm. Pas mūsų to dalyko nėra, bet koordinacija vis tiek privalo būti. Ir tokio, jeigu jo mes pakviečiam pas save šitą berniuką, tai kartu su tuo kvietimu ten turi nuvažiuoti minimum du mūsų diplomatai arba žmonės su diplomatų dokumentais ir prižiūrėti visą laiką. Iki ko jisai nesiras pas Vilniui. Ir, tu manai, nusodinimo atveju tie diplomatai būtų išsukę? Bent jau jie būtų padarę kapitalinį skandalą, nes tokiais atvejais, kaip, na, bent jau kaip tai turėtų atrodyti. Mhm. Tie lydintis diplomatai, tai turėtų būti dvi damos, taip, 90 kg svorio, kurios tokiais atvejais sukabino rantrankiais tą Protasevičių prie savęs, save prikabino antrankiais prie lėktuvo krėslų, kur kaitina pasieniečiai, jos žviegia, spiegia, draskosi, daužosi, spardosi ir ištraukti šias iš lėktuvo, manoma, tik tai atsineškus bulgarkį ir išpjovus krėstus kartu. O tai yra maždaug 200 kg kaip minimum pajudinti. Ne, algi, taip dirbama. Nu, taip, taip. Dobrai prisimink, kai mes bandėm sugauti Austrijoje šitą Golovatovą. Mhm. Taigi atlikė iš karto iš Rusijos konsulato darbuotojas, irgi nesmulkus, kuris klestelėjo šalia Golovatovo, apsikabino jį per diržą ir sėdėjo visą laiką, kol ten vyko procesas. Nes atidirbta... Čia reikia diplomatinė neliečiamybė iš esmės. Tai yra, apščiau šnegant, jeigu tu nori paimti ar tai Golovatovą, ar tai konkrečiu atveju šitą Protasevičių, tu turi galinti tik tai kartu su asmeniu, kuris turi diplomatinę neliečiamybę. Tai aišku. Tai jau yra grandiozinis skandalas. Tai kaip minimum būtų, žinai. Na čia, kaip niekur nieko, supranti. Ir dabar, žinai, aš to pratęsiu šitą dalyką. Tu jeigu Batska taip labai rėmiai pasiima, nu, čia pirmas bandymas, kai sakom, viskas švariai Baltarusijos oro erdvėje pagal protokolą, kaip privalo elgtis oro uosto tarnyba gavusi pranešimą apie skraidančią bombą. A čia beje, jie padarė labai gerą šitą įtikėtiną, legendavimą padarė gerą, arba maskirovką klasikinę. Juk, visi sako, kodėl lėktuvas neskrido į Vilnių, kodėl ten pilotai nesiveržė. Nu, šiai iš vis yra briedas, kad civilinio lainerio pilotas rizikuotų keleivių gyvybėms. Tas tikrai, čia... tikrai. Bet vėlgi, o kodėl į Minską? O pranešimas tai buvo, nu, tipo Hamas vardu pasiūstas, kad lėktuvė yra bomba, kuris sproks virš Vilniaus. Tokioje situacijoje, kai Lukašenkos dabar diplomatai aiškins vakaruose, kad jie ir visiškai nekaltai sankcionuojami, sakys, palaukit, mes todėl ir nusukom juos nuo Vilniaus į Minską, kad jie negalėtų gyveninti savo tikslą, nes jie sprogdinti virš Vilniaus skaitino, o virš Minsko ne, nu tai mes maždaug... Gerai. Mes geriečiai, tai jie taip sako, mes išgelbėjome Europą nuo teroro aktų. Ir nors mes visi žinom, kad tai yra, sakamas, įsiojimas į akis, bet to tu pabandyk paneigti. Tai tu šitą nusodinimą nelaikai piratavimo. Ar mes žiūrėsim pagal raidę, ar mes žiūrėsim pagal turinį? Pagal raidę. Pagal raidę ne. Jie atliko viską labai švariai. Pagal turinį ir taip, aišku, tai yra. Bet, nu, taip, bet pagal raidę jie švarūs. Ir čia, žinai, būti tie riksmai piratavimo, tai yra emocijos, nes Europa suprato, kad jie išdūrė. Atvirai, gražiai, paprastai, supranti, pagal žaidimo taisyklės ir išdūrė. Ir visi dabar, visa protingoja Europa durniaus vietoje, tas kvailys kolhoznikas su ūsais, tarakonas Lukašenka, dievulis ant kalniuko. Pasakau, bet tai dabar žiūrėk toliau. Ja. Vilniuje irgi pilna visokiausių Baltarusijos opozicionierių. Kiek čia nuo Vilniaus iki Baltarusijos sienos? 50 km, jo? Nedaug tikrai.
tvarkoje, paskaičiuokim 50 km, vadinasi, 30 minučių mašina su diplomatiniais numeriais, spaudžiant 120. Aš nebejoju, kad iš Baltarusijos ambasados į Minską kartą į savaitę važiuoja ar automobilis, ar koks iš vis autobusiukas, nu, ten su visokiais diplomatiniais dokumentais, dar kažko tai ir grįžinėja lygiai taip pat tenai su visokiais siuntinukais iš namų. Ir kurio kirtimas per sieną, tuos pasieniečiam yra įprastas, mašina pažįstama, vairuotojas irgi žinomas, plus jisai su diplomatiniais numeriais tiesiog leidžia tiesių taikymų. Nu, ir va, supranti, tu susirandi kokią Tichanovskąją. Nu, pavyzdžiui, nu, įsivaizduokim, tas autobusiukas, pavyzdžiui, važiuoja penktadienį vakare, arba dar geriau šeštadienį rytais. Nu, tai vadinasi, tu kažkur tai paryčiais šeštadienio pačiumpi tą Tichanovskąją, ar jos iš jos būtų, ar einant kažkur tai iš kalbokėlių, kurie dabar atsidarė. Gražiai įdėdė į paprastą automobilį su lietuviškais numeriais. Kažkuriam tai Vilniaus skersgatvėje permetė į Baltarusijos ambasados automobilį, kuris duoda angazų ir po pusės valandos jis jau Baltarusijoje. Ir ką tada mes sakysim ir darysim? Neturiu ką pasakyti. Ne, tai va, tai čia mūsiškai turi galvot, visi šitie Baltarusijos opozicijos veikėjai, kurie gyvena ir dirba Vilniuje, nuo šiol privalo, pirmiausia, jie turi praeiti labai aiškias paskaitas, kaip elgtis, ką daryti, ko nedaryti, ir numeris vienas, tai nesivalkyti po barus Vilniuje, o jeigu jau valkytis, tai bent jau grupėje po 10, kaip minimum, nors galiausiai nesivalkyti. Antras dalykas, tie pat, kurie patys labiausiai tikėtini taikiniai, jie turi gauti apsaugą. Kiek matoma, kad kuri baidytų durnius. Tichanovskos atveju, tai tikrai su apsauga vaikšto, aš spėjau. Gerai, tas. O, bet bijos yra dar pilna visokiausių. Taip, taip, suprantu. Tiek nevieša, būtent ta operatyvinė apsauga, kuri stebė aplinką, kuri stebė Baltarusijos diplomatus ir kitus, žinai, atvykstančius iš Baltarusijos galimus gaudytojus. Na ir... Na, tiesiog reikia, visi turi suvokti, kad kokiam sąlygom mes gyvenam. Nu, Baltarusijos kokiam dirba gerai. Čia, sakau, mes, jeigu mes pavadinsim Lukašenką durnium kolchozniku ir tarakonu, nuo to jisai mažiau protingas nepasidarys. O žmogus 36 metus valdo. 26. Tu atvisingi, 26. Vis tiek tai yra daugiau negu ketvirčio amžiaus, žinai. Kuris čia iš mūsų politikų turi tokią patirtį? Landsbergis. Taip, bet jisai jau... Ne, ne. Nu, va, sprendė, nu, mes tiesiog taip esam, tapom pasikėlę po to, kai įstojom į Europos Sąjungą ir NATO, kad pradėjom įsivaizduoti esantys visagaliai, žinai. A, kur čia NATO naikintuvai, kodėl jie neskrido gaudyti viešpatį jėvę? Nu? Skaičiau tokį, ja, iš kažkokios moters. Tai ne vien moters, čia pilna buvo tokių įrašų ir vyrai rašė. Na, tai žmonių suvokimas, žinai, ar ten kiti, kurie rašo, o tai negi ten būtų šaudę, supranti, Lukašenkai lėktuvą, kaip jis būtų po to pasiaiškinęs pasauliui? Kaip tu manai, šaudė ten blefas, bet tikrai nebūtų šaudęs. A kodėl ne? Jeigu ten buvo keturi, jeigu ten tiesa, kad buvo keturi operatyvininkai iš Rusijos, kurie, kaip mes žinom, tą pačią dieną jau kai išskrido lėktuvas. Ne, taip, nu, žinok, pirmiausia, mes nesam tikri, kad tai buvo tikrai operatyvininkai. Tai galėjo, mes nežinom, jo. Tai galėjo būti tiesiog rusai, kurie skrido per Minską į Maskvą. Gali būti. Bet nebūtina numušti lėktuvo. Tu paleis, supranti, jam... prieš langą. Traserius paleisk po langų, viskas. Jo, koks pilotas, blemba, ryšis. Net jis ir neturi teisės pagal instrukcijas. Aš nebejoju, kad jis privalo tada... Algi, žiūrėk. Keleivių saugumas svarbiausia. Bet be abejo. Bet, Algi, yra dar vienas dalykas. Lukašenka yra numušęs oro balionas su berods britais, kurie netyčia vėjas užputė juos į Baltarusijos teritoriją. Pasieniečiai pakėlė sraigtas pradimi 24, jisai priskrido prie baliono, apskrido, pamatė, kad sienos pažėdėjai, dėjo salvę iš patrankos, viskas. Jie nežuvo, ne? Tai žuvo. Žuvo? Taip. Diena. Ir nieko nebuvo. Lukašenka jau yra numušinėjęs tuos tikrus vakarietiškus susieniečius. Tai apie ką šneka yra šiandien? O tiesiog, grįžtant apie tai, galėjo ar jis negalėjo nusodinti to lėktuvo. Čia irgi, sprantė, visi sėdi tokie, o jezau, nematytas precedentas, lelė, palauk, kaip vėlė, ponai mėly. Savo prieš 7 metus Obama, nu, arba kažkas iš Obamos administracijos davė komandą europiečiams nusodinti prezidento Moralesų lėktuvą. Nes Moralesas buvo Maskvoje,
su kažkokiais reikalais. Maskvai buvo tuo metu ir Snowdenas. Ir amerikiečiai matyti nusprendė, kad jisai vežasi Snowdeną iš Maskvos. Nu ir ką, nu, lygiai taip, virš Europos, Prancūzija, Ispanija, dar ten kažkas tai uždarė tam lėktuvui savo oro erdvės ir jisai buvo priverstas susileisti Austrijoje. Austrijoje jo lėktuvą iškratė, žinai, pasižiūrėjo Snowdeno neratų, tada visi atsiprašė. Tas Moralesas ten rengė spaudos konferencijas, putojosi, kad čia pasaulinis imperialistų sąmokslas ir kas ždalies buvo teisingas, ir kad tai yra neregėtas dalykas, kadangi valstybės prezidentas, skrendantis savo lėktuvų, tai yra absoliučiai neliečiamas asmuo pagal visas įmanomas tarptautinės konvencijas, kas yra visiška teisybė. Mhm. Bet kaip man tai, kada reikia amerikiečiam pasigausti naudoną, tai skirasai jėdėjo. Ir europiečiai irgi taip paskirasai padėjo. Tai jau kur skirtumas? Nu tuo, kad Snowdeno nerado, šitą Protasevičių rado. Taip, kad nereikia čia... Ir vėlgi, dabar, jeigu ten būtų pagavęs Snowdeną, tai mes sakytume, kad Austrai, Prancūzai ir Amerikiečiai euro piratai. Ne, mes sakytume, gerai sudirbo slaptosios tarnybos, pagavo niekšą išdaviką, jisai, nes tas Snowdenas jis gyvuojas CIA kontraktorius. Yeah. Prasme, tai yra tiesiog, prasme, valstybės išdavikas. Taip. Nu. Ir taip jame reikia. Tai aš sakau, nori analizuoti, padėk savo emocijas į dėžutę ir žiūrėk paprasčiausiai na, į plikus faktus. O plikiai faktai tokie taip, Lukašenka ant arklio, dėja. Ir dabar jisai jau įgavo pasitikėjimo savim. Aš palaikiau, kad toliau dirbs ir Lietuvoje, ir Lenkijoje. O mes net neturim kaip su juo pasišnekėti, nes žiūrėk, po to, kai mes taip intensyviai pakovojom už demokratiją Baltarusijoje, mūsų ambasada de facto nustojusi funkcionuoti, tenai beveik nieko nelikė, nes Lukašenka išvarė visus, beje šiandien jisai išvarė ir Latvijos diplomatus visus išvarė sėkmingai. Lenkai irgi ten išvytė. Vadinasi, visos Baltarusijos kaimynės, kurios yra suinteresuotos kažkaip tai na, padėti ištraukti, gal, arba bent jau prižiūrėti, kad... anksčiau laiko nepasodintų elektros kėdė to Protasevičiaus, mes net negalim pasiskambinti į Minską, nes niekas mūsų ragelio nekelia. O čia mūsų politikos pasiekmė. Genialios. Tai nepik džiugulai. Aš sakau, žinai, algi, sekundę, nu, aš negaliu nejausti pasitenkinimo, kad mano prognozės pasitvirtino. Žmogiška. Tik tai jie, kad tos prognozės, aišku, buvo prastos, bet... Okay. Ne, jeigu sakyt, ką daryt, tai taip, aš galiu pasakyti, ką reikia daryt. Tai reikia visus, kurie susiję su Baltarusijos politikos darymu pasirausius 15 metų, von, žygi perrengti į eilinius komiteto narius, arba iš visi kokį nors žmogaus teisų komitetą, Lina Linkevičių į pensiją, Gabrielius Landsbergis įstatydina, ten visi žemesnio rango diplomatai irgi kur nors yra padėdami, kad nebūtų nei vieno, kuris su to susijęs, nes ten jau jie visi tarpusavė tiek yra įtikėję savo kryžiaus žygį už demokratiją Baltarusijoje, kad nebesugeba galvoti apie tai. Kitaip. O toliau, supranti, jau prezidento lygmeniu pradedame daryti neoficialioji diplomatija, tai yra ieškomi tarpininkai kažkokie tai kurie priimtini ir mūsų pusė, ir kuriuos klausys Lukašenka. Bet labas rytas, mes neturim, Latvių negalim pasitelkti, Lenkų negalim pasitelkti. Lieka estai. Jeigu pasirašytų, ir jeigu dar ir jų neišvys. Bet mes esam pilnai nusikirtę savo visus ryšius su Baltarusiais. Matyt, buvo įtikėta, kad revoliucija laimės, kaip naivu. Apie ką aš ir šnekėjau? Nu, kad neleis Batska būti nuverstam. Nu, vat, ir, o jie čia, oh, žmonės išėjo, oh, demokratijos nori. Jėzau Kristo, taigi mes čia irgi nekartą nedudėjom sociologiją. 3/4 Baltarusių yra prorusiški. Taip. Ir jų demokratija bus prorusiška. Pas jūs, Lukašenka pats dabar sukurs kitais metais partijas. Nu, iš kurio aš tau garantuoju, bent viena arba dvi bus grinai prorusiškos Gazpromo finansuojamos. Dar Babarika tas pas Gazprominis bankininkas vadovaus, kurį mes dabar vadinam didžiojo opozicionierium, kuris kenčia krūvinojo ležimo kalėjime. Įdomu, ten jam duoda teisę pasirinkti, koks sausas turi būti prie steiko. Ar... ne. Nu, turim tokią situaciją, žinai. Ir aš tai
Sakau, čia kokį nors verslininką pasakėt, kuris dirba Baltarusijoje ir ten gerus ryšius turi. Iš Vynių. O kodėl ne? Ne, čia būtų virš moralumo, taip negalima. Aigi, negalima niekada. Kada reikia valstybėms spręsti valstybinius klausimus, tai niekas nežiūri tavo biografiją, žiūri tavo sugebėjimus. Užkulisiniuose darybose galbūt. Tai be abejo užkulisiniuose, tai aš apie tai ir kalbu. Uh-huh. Nors aš manau, kad ir kas nors iš tų mūsų kitų didžiųjų verslininkų, gal šitas Matijošaitis, jis ten turi savo įmonių, gal ten dar kažkas, taip atrodo, kažkas parduotuvės buvo atsidarę. Čia reiktų pasikalt, žiūrėt, žinai. Arba galbūt pasimt kažką tai iš pensininkų mūsų. Tarkim, gal kokį, aš nežinau, kaip ten jis dabar laikosi. Ne, Antan, toksai baublys buvo, jis buvo ambasadorium Ukrainoje per tą... Maidaną? Per pirmąjį Maidaną. Vat, ir jisai buvo jau labai, kadangi jisai šiaip senas nomenklatūršikas toksai, klasikinis, geros sovietinės mokyklos nomenklatūrininkas, kuris ir išvaizdą turi, ir stotą, ir gebėjimą bendrauti su tokiais, vat. Ir tarkim, to paties Janukovičius įgerbė, kadangi nu, jisai buvo... Man atrodo, jisai kažkur tai buvo pirmas sekretorius kažkurio tai miesto, aš dabar jau tiksliai neatsimit, arba sve, kokio nors Janukovičiaus ir Lukašenko sakysė, tai buvo aukštas, gerbiamas žmogus. Va, tokį galima siūsti. Aš tiesiog kaip pavyzdžius sakau, žinai, vat, su kuo aš nekėtų Lukašenką. Mano bent jau supratimu, reikia ieškoti. O žinok, va, tokie tarpininkai tarp rytų ir vakarų, ne visais laikais buvo didelės vertės. Čia mes dabar labai gražiai perinam prie jau Nord Stream'o klausimų. O, ir dabar, kalbėdami apie Nord Stream'ą,